Gerbėjami tarybos nariai, prieikime prie posėdžio darbo tvarkės. Pirmasis klausimas būtų Švenčionių rajono savivaldybės tarybos, tarybos pristatymas Žydrūno Eimučio. Prašom. Jeigu galima pasisakymų iki 10 minučių turite, tai taip gana glaustai. Labas rytas visiems. Esu Adutiškio reabilitacijos ir slaugos centro vadovas Žydrūnas Eimutis. Dėkuoju tarybai, administracijai, gerbiamam merui už suteiktą laiką. Taigi, mes pratę girdėti apie tuštėjančius kaimus, emigruojančius gyventojus, alkoholikus, nusikaltimus ir kitus blogus dalykus mūsų kaimuose. Tai šis pranešimas ir projektas yra priešingas visai tai Lietuvos statistikai. Kalbėsime apie Švenčionių rajono miestelį Adutiškį ir projekto pavadinimas yra Adutiškio atgimimas. Mano pranešimas netruks ilgai. Su vaizdinė medžiaga. Adutiškio seniūnijos duomenimis iki 2015 gruodžio 31 dienos seniūnijoje gyveno 1000 gyventojų, iš kurių 317 yra pensinio amžiaus, vaikų apie 130. Tačiau statistika bylo tai, kad per 2015 metus gimė tik tais 2 vaikai seniūnijoje. Tai labai nekoks skaičius. Darbingo amžiaus žmonių miestelė yra 558, tačiau dirbančių yra 350, bet darbių registruotų biržoje 64. Socialinių pašalpų gavėjų skaičius 76 ir taip toliau panašiai. Taigi, Adutiškio seniūnijoje veiklą vykdo 8 įmonės, iš kurių 2 yra maisto prekių parduotuvės. Kitų įmonių veikla susijusi su medienos ruoša ir augalininkystė, tačiau šių įmonių apyvarta maža. Darbo vietų miestelėje sukūrimo labai mažai, užmokestis už darbą vos siekia minimalo atlyginimą. Ekonominio judėjimo miestelėje galima drąsiai teikti visiškai nėra. Kultūrinių renginių miestelėje taip pat nevyksta, bendruomenė labai silpna, praktiškai neegzistuojanti. Adutiškio reabilitacijos centras steigiamas pačioje miestelio širdyje, centrinė aikštė. Pasirinktas pastatas sena universalinė parduotuvė, kurios dydis virš 2000 kvadratinių metrų. Šis pastatas stovėjo apleistas kaip vaiduoklis ir landinė daugiau nei 15 metų. Ten buvo žovėje girtuokliams ir liebautėms, jame rinko socialus asmenys, vykdavo išgertuvės ir muštynės. Miesteliui šis objektas buvo tikra kančia. 2014 metų balandžio mėnesį įsigijome šį apleistą pastatą ir pradėjom jo renovaciją. Pastatas rekonstruojamas ir bus pritaikytas senelių namų veiklai vykdyti. Darbai vyksta nenutrūkstamai, tačiau tam tikrais etapais lėčiau nei norėtųsi. Visi remonto darbai vykdomi tik iš nuo savų lėšų. Kol kas neprašėme nei ES pinigų, nei lėšų iš kitų šaltinių. Nuo renovacijos pradžios statybose dirba 4 nuolatiniai bei 20 terminuotam darbui samdomi Adutiškio miestelio gyventojai. Projektavimo ir kitas paslaugas bei statybinės medžiagas tiekia vietiniai verslininkai. Nuo darbų pradžios į statybas investuota apie 300 tūkstančių eurų. Tai investicija į Švenčionių rajoną, kurios dėka didinamas rajonas BVP ir skatinamas ekonominis augimas. Adutiškio reabilitacijos užslaugos centre planuojama įrengti 2 korpusus, kuriuose galėtų nuolatos gyventi 220 senolių. Pirmojo korpuso atidarimas planuojamas 2016 metų vasarą, kuriame galės gyventi 90 gyventojų. Antrojo korpuso statybos darbai prasidės atidarius pirmąjį centro korpusą, kurio darbai planuojami pabaigti iki 2019 metų. Antrasis korpusas galės talpinti 130 gyventojų, taip pat bus įrengtas šeimos gydytojo ir stomatologinis kabinetas bei vaistinė. Miestelėje planuojame steigti slaugos profesinę mokyklą, kurios veikla bus vykdoma pagal frančizę iš Jungtinės karalystės mokymo programos. Kas pusę metų bus apmokyti 30 studentų, kurie mokymosi metu gyvens Adutiškė. Matome galimybę su savivaldybe vykdyti šitą veiklą. Slaugos centrui atsidarius bus sukurta apie 100 nuolatinių darbo vietų. Pirmajame korpuse planuojame 38 etatai, antrajame 34,
profesinės slaugos mokykloje 12, vaistinės ir šeimos gydytojo bei stomatologo kabinetas virš 10 darbo vietų. Centroje atsidarius nuolat budės mūsų greitosios pagalbos automobilis, kuris esant reikalui galės aptarnauti ir miestelio gyventojus. Centre nuolatos budės apsaugos darbuotojai, jie kaip privati apsaugos įmonė, taip pat budės yra Dutiškė bei jo prieigose. Miestelėje po centro atidarimo turėtų apsigyventi 300 nuolatinių gyventojų bei apie 50 asmenų kasdien atvyktų į darbą, praktiką ar studijas. Slaugos centro kainos jau nustatytos, jos nedidelės ir nesieks net tokių paslaugų vidurkio Lietuvoje. Užpildžius pirmąjį korpusą įmonė generuos apie 700 tūkstančių eurų apyvartos per metus. O pastačius antrąjį korpusą ir pradėjus kitas numatytas veiklas, įmonės apyvarta viršys 2 milijonus eurų per metus. Nauda rajonui ir Adutiškiui. Esant darbo vietoms, normaliems atlyginimams ir aktyviai veiklai miestelėje gerės mikroklimatas, bei kils miestelio ekonominis lygis. Gyventojai bus labiau motyvuoti, laimingesni ir patenkinti gyvenimu. Atidarius centras smarkiai mažės nedarbas miestelėje, nes bus sudarytos galimybės kitiems asmenims aptarnauti šią įstaigą. Bei jau išvardintų įsteigtų tiesioginių darbo vietų, pačiame centre daugės darbo ir vietos ūkininkams, siuvyklai, kirpyklai, maisto prekių parduotuvėms, seniūnijai, bažnyčiai, savivaldybei, kitiems prekių ir paslaugų tiekiems. Atsiradusi nauja perspektyva, miestelio gyventojams stabdys gyventojų emigraciją, mažins alkoholizmą, skatins mokymas ir tobulėjimą. Užimtumas, renginiai, koncertai, sportas, turiningas, laisvalakis taps neatsiema miestelio dalimi, kadangi mūsų įstaiga rems visas programas, kurios bus vykdomos Adutiškė. Kartu su savivaldybė bus sukurtos gyvenvietės renovacijos programos, leisiančios gyventojams lengvatinėmis sąlygomis atsinaujinti savo būstus ir aplinką. Ilgainiui Adutiškis taps Švenčionių rajonų pasididžiavimu. Taigi, toks pristatymas apie mūsų veiklą. Standartiškai dabar pagalvosit, kad turbūt prašysiu pinigų, bet to nedarysiu. Noriu tiesiog paprašyti atkreipti dėmesį į esamas problemas Adutiškė, į infrastruktūros gerinimą, kas yra tikrai būtina ir reikalinga. Noriu svarstyti tokį klausimą, kad turėtų būti renovuojama centrinė aikštė, padaryta prieiga prie Kamojo supelio. Taip pat turi būti atkreiptas dėmesys į vandentiekio ir kanalizacijos įvadus. Į mūsų pastatą tas įvadas neteina, mes turim tikrai rimtą problemą to klausimu. Bet tikrai gali savivaldybė ir su savivaldybės įmonė, kuri administruoja šitą reikalą, galėtų padėti spręsti šitą klausimą. Taip pat paprašysim savivaldybės padėti mums bendradarbiauti su fondais, su kad galėtume gauti kažkokias tai paramas arba lengvatas vykdyti, pradėti ir vykdyti savo veiklą. Tai ačiū Jums už dėmesį, gal turit kokių klausimų. Dėkuoju už tokį pristatymą. Aš galbūt tarybos narių paprašysiu du iš pozicijos ir du opozicijos, kad ilgiau diskusija neužsitekstų, po du klausimus iš pozicijos ir iš opozicijos. Jeigu kiltų kažkokių klausimų, paskui galbūt komentarą tada dar savo galėsiu pasakyti. Tai gerbiami tarybos nariai, prašom registruotis. Iš opozicijos būtų Darius Velička ir Vytautas Vigelis. Iš pozicijos būtų kol kas Kęstutis Trapikas, jeigu daugiau nėra, ir Jolanta Lechnovič, prašom. Tai būtų tarybos narys Darius Velička. Gerbiamas Seimūti, žinoma, tokių žmonių, kaip jūs reikia Lietuvai, ypač tokiems miesteliams ir tai yra fantastiškas projektas ir visokiojopos jums sėkmės. Aš kaip tarybos narys tikrai prisidėsiu ir palaikysiu jūsų šitą projektą. Tiesiog norėčiau paklausti, iš kur kilo tokia idėja, kodėl mūsų krašte ir kas tie seneliai bus ir kaip tapti tu, reiškia, kaip tapti jūsų klientu. Ačiū už palinkėjimus gerus. Kaip idėja kilo, tai rašėm laikraščiuose, spaudoje ir mūsų puslapį tikrai yra daug informacijos. Ta pradinė čia neišsiplėsiu galbūt dėl laikos tokos. Dabar tapti klientais irgi paskelbsim jau registraciją į vietas tiksliai prieš 3 mėnesius iki atidarimo, kai žinosim tikslią datą, kada mes atsidarysim centrą. Tai planuojama šią vasarą padaryti, nes jau eina, sakykime, baigiamieji, nu ne baigiamieji, bet jau į pabaigą, kaip sakant, statybos darbai. Dabar prasidėjo vidaus apdailos darbai, jau
išorė padaryta, praktiškai gerbuvis ir visa kita. Taip kad kaip tapti klientų įstaigos, tai standartiškai kaip ir visose kitose tokio pobūdžio įstaigose, tai bus ir savivaldybės, ir seniūnijų ten rekomendacijos, ir privatus klientai, kas, sakykime, galės sau leisti mokėti tą sumą, bet jinai tikrai nėra didelė sąlyginai. Ir prašom, maloniai kviečiam. Dabar šiandien dienai yra nustatyta 700 eurų kaina už su sąlyga, kad viskas įskaičiuota. Tai reiškia, visas maitinimas, visas aptarnavimas, visi vaistai, viskas į tą kainą yra įskaičiuota. Mėnesio. Tai yra 2000 su viršum litų, jeigu labiau suprant žmonės dar litais, tai maždaug taip. Tai yra standartinė kaina. Tačiau galiu pasakyti, kad 450 eurų yra pensininko krepšelis. Jeigu sudėjus visas lengvatas, visas pensijas ir visas galimybės, pas žmogų susikaupia 450 eurų to, sakykime, vadinamo lengvatos, kurią sumoka ne jisai, tai jam tiesiog reikia dasidėti ne tiek ir daug. Taip, 250 aš daug lieka dasidėti iš savo lėštojų. Prašom, tarybos narys Vytautas Vigelis. Na, aš taip pat norėčiau jūs pasveikinti, padėkoti už tą darbą iniciatyvą, kurią rodote iš tikrųjų. Bet man tai galbūt būtų toks ir klausimas. Sakė, 300 tūkstančių savo lėšų, sakykime, investavot nuo savų. Ar jūs nebandėt, sakykime, iš 17-13 metų su Europos kažką fondą žiūrėti, dabar bus nauji kaip tie visi šaukimai? Ar sąmoningai nedarot, ar, sakykime, kodėl? Nes kadangi tuos rytis yra remiamas, sakykime, tai būtų ir pigiau. Taip, klausimas. Pratum. Visą dalyką, tai vat, būtų toks klausimas. Galiu labai lengvai paaiškinti šitą dalyką, kadangi Europos pinigų neėmėm, todėl kad negalime mes paėmę pinigus patys daryti statybos darbus. Čia yra toksai neteisingas dalykas, todėl kad aš turiu ir statybos įmonę savo ir mes patys viską darom. Man negaliu paimti pinigų ir samdyti svetimą įmonę ir gauti 50% intensyvumo, sakykime, už tą, todėl kad aš už tiek pats pasidarau be tų pinigų, be trečiosios tos injekcijos, sakykime, iš to. Mes patys vykdom visus darbus statybos. O kadangi, pasakysiu paprastai, dar dvi įmonės mūsų yra Vilniuje, ganėtinai sėkmingai veikia, tai, sakykime, iš tų savo lėšų dar kažkaip sugebam statom ir šitą objektą. Aišku, kažkiek tai norėtųsi tokios, kaip sakant, finansinės injekcijos to gaivaus gūsio, tai žymiai greičiau viskas vyksta, bet nu, manau, kad pirmą korpusą atsidarysim. A naujos šaltinį dar naują šaukimą neanalizavot, gal ten sąlygos skaičiais? Mes statysim antrą korpusą, kurį minėjau šalia, reiškia, kuris irgi bus 2500 kvadratinių metrų, ten irgi praktiškai gyvenamas bus objektas. Šitą mes bandysim gauti, šitą finansavimą. Taip, tai pasakysiu paprastai, visą šitą reikalą aš darau vienas, neturim didelės komandos, yra buhalteris, vadybininkas, dar kažkas, bet žodžiu, mes neturim tokių resursų, kad aplaksti dar visus įmanomas galimybės ir sakyti, todėl aš esu čia, aš prašau savivaldybės jūsų, galbūt jūs galėsit man padėti tiesiog šitų klausimų. Tai va. Dėkoju. Prašom, Kęstutis Trapikas. Gerbiant pranešėjom, kai sužinojom jūsų perspektyvas, galvojom, kad čia yra ištrauka iš kino filmų 13 kėdžių apie Vasiukį. Tačiau stebėm jūsų veiklą jau 7 mėnesius ir smagu, kada jūs įrodėt savo medžiagoje, kad padaryt iš pastato šmėklos, atutiškia vėsti padaryt gana atitinkamai normalų pastatą. Klausimas toks yra, ar jūs nusteikia su savivaldybė pasirašyti investicijų sutartį, kuriame bus ne tik tai mūsų įsipareigojami, bet ir jūsų, kaip darbo vietų kūrimas, atitinkamas veiklos išlaikymas ir atitinkamas indėlis į socialinę ekonominę atutiškio miestelio infrastruktūrą?
Taip, labai mielai pasirašytume šitą sutartį, bet kurio atveju mes tas darbo vietas sukursime ir prašome būtent savivaldybės prisidėti prie miestelio infrastruktūros, būtent, kad miestelio būtų gerai. Nereikia mūsų pastatą tenais investuoti, padėti ant plytas pirkti, reikia centrinę aikštę sutvarkyti, reikia padaryti prieimą prie kamuojo supelio, kuris tikrai yra reikalingas. Įspręsti klausimą dėl vandentiekio ir kanalizacijos, kuris yra labai aktualus būtent tam miestelį. Yra galimybės tikrai ir nesunkios, tik tai reikia politinio sprendimo realiai. O dėl sutarties, tai taip žinoma, mes vis tiek, bet kuriuo atveju nenutrauksim, atgal jau kelio mums nėra, mes jau tikrai pabaigsim šitą darbą iki galo. Dėkuoju, prašom Jolanta Liachnovičiu. Jo reiktų paspausti ir palaukti. Gerbiamas direktoriau, tai iš tikrųjų labai sveikintas dalykas, ką jūs darote ir pagal nuotraukas matėme, kas jau vyksta dabar, tai vien dėl to, kad jau pats miestelis grėžėja, kitas dalykas, kad darbo vietų atsiranda, trečias, aišku, patiems senelėms, nes kaip pavyzdys, vat, nesenai Šventoje atsidaręs tie senelių globos namai, tai iš tikrųjų gyvenimo sąlygos žymiai geresnės, tai smagu. Aš tai drįstu tik paprieštrauti jums vienoje vietoje dėl kultūros, kadangi esu kultūros darbuotoja. Aš suprantu, jeigu jūs rašytumėt į kažkokius tai europinius fondus ir jums reikėtų negražiai nupiešti tą aplinką, tai jūs parašytumėt, kad kultūra adutiškė nekokia, bet iš tikrųjų drįstu prieštarauti dėl to, kad vien du kolektyvai turintys kategorijas, tai Lazdynių Tutiškio etnografinis ansamblis ir kapela, kuri dalyvauja ir televizijoje, ir visuose rajono, ir ne tik rajono renginiuose, tai aš tik tai linkėčiau, kad jūsų gyventojai dalyvautų irgi toje kultūrinėje veikloje ir aš manau, kad jūs leisite juos dalyvauti renginiuose, jiems bus tai irgi pramoga. Galbūt kas nors netgi norės dalyvauti ir saviveikloje. Tai tik tai linkiu bendradarbiavimą su kultūra. Truputėlį ir atsakysiu jūsų klausimą, jeigu leisite. Mes tikrai atsidarę, kaip ir minėjau, remsim visus renginius, kurie vyks būtent šitam miestelėje. Ir jeigu nesupiksite, palyginkim naisių renginius ir veiklą ir, pavyzdžiui, Adutiškio, tai yra nesulyginami dalykai, ne? Ir teikti, kad Adutiškio kažkas yra, tai, sakykim, nieko tenais nėra. Tai mes būsim linkę tikrai kurti tą aplinką ir geranoriškumą, kad tas miestelis būtų gyvas, egzistuojantis ir vertas pasididžiavimo, sakykim taip, su renginiais, su žmonėm, nes miestelio įvaizdis ir visa kita bus mūsų įmonės įvaizdis, mūsų būtent senelių centro, kuriame bus 220 vietų, tai reiškia beveik vieni iš didžiausių bus Lietuvoje jie. Su savo kiekiu. Tai mums labai svarbu ir pats miestelis, kaip jisai atrodys bendrajam vaizde. Tai mes tikrai labai glaudžiai su jumis bendradarbiausim, labai noriai ir labai aktyviai. Ir netgi norėtųsi jau netgi pradėti tą dalyką daryti kuo greičiau. Gerai. Tai jūs mus nesunkiai rasit. Turbūt baigdamas galiu pasakyti, kad tikrai atvirų durų dieną galim padaryti, kada tik tais, sakykim, kas nors pageidauja apžiūrėti, kaip viskas atrodo iš tikrųjų, jau padaryti tikrai daug darbų ir einam jau, kaip sakant, finišo tiesiąją dabar šiandien. Adutiškis, todėl, kad graži gamta, graži vieta, gražus miestelis, šiek tiek atokiau nuo viso šurmulio, kaip sakant, labai gera tinkanti vieta, būtent tai veiklai, kurią mes vykdysim, ir kažkaip tas pastatas taip pasitaikė. Aš galėčiau galbūt jūs papildyti, kad Adutiškis turi ypatingą aurą, aš nežinau, bet kiekvieną kartą būdamas Adutiškį, aš tą dalyką jaučiu. Turbūt, kas gyvena, tai ir Raja Krupėnina galėtų tą tik patvirtinti, kad ten miestelis nors yra ir Lietuvos valstybės pakrašty, bet aura, kurią jisai turi, jis vis tiek spinduliuoja ir tas tikrai jaučiasi. Ir ta gyvybė, kurią jūs dabar įnešinėjate į šį miestelį, na, labai sveikintina ir džiuginanti. Aš su jumis turbūt pirmą pažintį turėjau pernai metų sausio ar turbūt sausio, galbūt mėnesį, mes susipažinom, pamačiau, kad jaunas veržlus vyras, požiūris panašus į gyvenimą,
tas idėjas, kurias dabar garsiai pristatėte ir visai tarybai, na, sužinau truputėlį ankstėliau, kaip sakiau, sausio mėnesį. Aš tikrai linkiu jums visokiojo pasiekmės, kas liečia iš savivaldybės pusės, tikrai aš manau, kad mes jau ir apsikalbėjęsam ir dėl slaugos mokyklos, kad tikrai įmanoma ir galbūt mokyklos pastatą pritaikyti, kad ten atsirastų daugiau kažkokios veiklos gyvybės. Tiesiog aš manau, kad jūsų to centro atidarimas pačiam Adutiškio miesteliu ir visom apylinkiam galbūt įkvėps daugiau vilties ir žmonėms, kurie galvoja ar nori išvykti iš jo, na, nebereikės kur, nes bus darbo vietos tiesiog vietoje, atsiras daugiau apyvartos, ir, o tą aplinką, kaip jūs minėjot, kad ir miestelį pležo nėra prie Kamajos, kad ir ta centrinė aikštė galbūt reikėtų sutvarkyti, galbūt ir apie finansinius dalykus, jeigu šnekant, tai yra ir vietos veiklos grupė, kur aš manau, kad jūs puikiai galėtumėte tą savo idėją realizuoti ir per tai patvarkyti. Tai manau, kad dabar mes tarybai jūs jau prisistatė, tarybos nariai apie jūs daugiau sužinojo, o turbūt iš to viso mūsų šios dienos jūsų apsilankimo ir gims kažkoks tai turbūt tarybos projektas, kurį, kaip žinot, mes esam pasirašę su AB Intersurgical. Aš manau, kad lygiai tokį patį galima ir su jūsų įmonė padaryti, kadangi matom, kad tai yra strateginis objektas ir galima tiesiog per jūs ir per jūsų idėjas galbūt atgaivinti ir patį visą miestelį. Tai ačiū Jums labai. Visokeriopos sėkmės palinkėsim. Dėkui.